profesinį gyvenimą irgi tokiam tam tikri pakilimai ir nuosmukiai. Buvau iki 5 ar 7 gal klasės, buvau pirmūnas, po to aš 7 ir 8 klasėje buvau didžiausiai dvietukininkas, vos neišmestas iš mokyklos, nes turėjau labai įdomių draugų. Politikoje 95% politikų yra nemėgstami. Nu, labai labai nemėgstami. 5% tai politikų yra mėgstami, nes dažniausiai išrinko ir jau kitą dieną vagių vadina. Būdamas politikų negali būti populiarus, nes tas toks susižavėjimas laikinas labai greitai praeina. Kitas momentas, jūs turite pakankamai tokias išreikštas į viršų va, tas ausis, tai žinokit, jūs džiaukitės, nes tai yra dar viena iš sėkmės priežasčių. Sveiki, mėlėjai. Vėl jums pristatau naują tv3.lt ir mano kuriamą laidą Karjeros laiptais. Aš esu Laura Šukienė, karjeros konsultantė ir šiandieną svečiuose turiu puikų žmogų, politiką, vyrą, tai yra Nerijų Cesiulį, kuris pasidalins savo istoriją, kaip jis tapo tuo, ko tapo dabar. Toks mylimas, ne tik Alytaus, bet ir tikrai daugelio rajonų gyventojų. Sveiki, Nerijau. Labai diena. Labai dėkoju, kad šiandien sutikote atvykti čia į studiją. Labai malonu. Ir mudu jaukiai pasikalbėsim apie jūsų istoriją, kaip jūs atsiradote čia, kur esate dabar. Tikrai žinau, kad kelias buvo ilgas ir nors tikrai sėkmingas, kiek domėjausi, bet labai norim išgirsti viską iš jūsų lūpų. Tai dabar Nerijau norėčiau paklausti, kad jūs grįžtumėt atgal į savo vaikystę ir prisimintumėt, kokią pirmą profesiją buvot sugalvojęs ir sakėt, aš būsiu. Aš visą laiką, aš klausiau tėvų, kuo aš norėjau būti, tai kažkaip tai būdavo taip, kad mokykloje tau pirmoje klasėje liepdavo užrašyti kažką ar nupiešką, kuo tu nori būti. Tai žinote, labai buvo paprasta, buvo dvi praktiškai pagrindinės profesijos, arba kosmonautas, arba gaisrininkas. Tai žinote, aš galvoju, taip jaukautamas ir tuo tapau ir gaisrininku, ir kosmonautu, nes politikai visi daugiau mažiau kažkiek yra, galvoja apie kosmosą arba kūrė tai, ko galbūt apie tai kiti nepagalvoja ir inicijuoja. O pirmoji profesija, aš gal trečioji klasėje kažkaip supratau ir dažniausiai sakydavau, kad aš mama, aš būsiu chirurgas. Aš kaip dabar atsimenu, dar vieną kartą gulėjau ligoniniai, ten kažkas dėl pėdos kažkas buvo ir aš sakydavau, kad aš noriu būti chirurgas, bet kai pamačiau pirmą kartą kraują, supratau, kad aš chirurgu nebenoriu būti ir žinau, kiek reikia gyvenime nuveikti, kiek gyvenime reikia dirbti, kiek gyvenime reikia mokintis, kad taptai tuo chirurgu. Ir po to man su medicina mano visiškai prasilinkė keliai, o dabar esu ten, kur esu. Tai man atrodo, kad mano pirma profesija, kurią aš norėjau būti chirurgas. Uh-huh. O tai čia paauglystė, ne? Turbūt ne, kažką. Čia buvo antra, trečia klasė, kai aš sakiau, kad aš tuo noriu būti. O po to, žinot, paauglystė galbūt negalvoji, kuo noriu būti, galvoji, kaip nori greičiau išeiti į kiemą, su draugais žaisti, kažką veikti, su dviračiu važiuoti, žvejoti, ar uogauti, ar grybauti, ar dar kažką veikti. Tai nebuvo apie karjerą, galbūt pradedi galvoti tada, kai jau pradedi mokslai 9-10 klasė, kai tu jau rinkiesi profesiją, rinkiesi kryptį, kažkurios pasirinkė egzaminus, va tada pradedi galvoti, nes dar pačioje pradžioje tai tau į paauglystėje arba vaikystėje, tai tau įdomu kiti dalykai. Nežinau, gal čia tik tai man tai buvo. Ne, jūs labai teisus ir dabar tikrai yra sudėtinga situacija Lietuvoje, kada netgi 10 klasėje tam jaunam žmogui, kuriam vos 16 metų, jam reikia nutarti, kuo jisai bus, kur jisai studijuos ir kokius jisai pasirinkamuosius dalykus rinksis. Tai būtent aš, kai dirbu su tais jaunimu, su karjeros konsultacijom, būtent dažniausiai ir ateina 10 ir sako, ką dabar daryti, ką man rinktis, ką studijuoti. Ir ten bandom atrasti to žmogaus visas savybės, kas turėtų lemti. Na ir gerai, jūs dabar 10-11 klasė, jūs jau pradedat galvot. Nu, tai kokios pirmos mintys? Galbūt nebuvo 10-9, tai gal pirmiausiai buvo 8 klasė, 9 klasė. Aišku, aš mane gyvenime irgi tokiam tam tikri pakilimai ir nuosmukiai. Buvau iki 5 ar 7 gal klasės, buvau pirmūnas, po to aš 7 ir 8 klasėje buvau didžiausiai dvietukininkas, vos neišmestas iš mokyklos, nes turėjau labai įdomių draugų, aišku, neįdomų pamokas ir buvo ta tokia paauglystė, maištas ir panašiai.
O 9 klasėje vėl grįžau į labai gerą mokymąsi, į olimpiadas ir vėl pasirodžiau labai gerai. Tačiau draugai buvo 9 klasėje padarė pasirinkimą kiemo, galbūt draugai, kurie tikrai jaunam žmogui daro labai didelį įtaką, jie pasirinko profesinį mokymą. Ir žinot, įdomiausia tai, kad tuo metu dabar galbūt keičiasi apie profesiją ir amatą žmonių, kurie pasirinka tą amatą, nes atlyginimai, pavyzdžiui, santechniko atlyginimas yra gal 2 kartus didesnis nei mero atlyginimas ar plytelių klojėjo. Ir kažkodėl mane įtraukė, sako, einam, nerėjau į profesinį mokymą, išmoksi, gausi stipendiją, lengviau galbūt mokintis. Ir aš net nežinau, kokių priežasčių, bet mano 3 geri draugai būtent pasirinko profesiją ir aš kažkodėl irgi nusprendžiau eiti. Ir pasirinkau labai labai įdomią profesiją, kurią net dabar galvoju, net sunku net prisiminti pavadinimą, maisto pramonės įrengimų mechanikas. Tai yra kažkoks, nežinau, irgi kosmosas. Ir nuėjau būtent į tą profesiją, profesinę mokyklą ir pamačiau, kuo aš nenoriu būti. Ir tai labai labai geras dalykas. Aišku, aš tuo metu labai daug ko išmokau. Ir išmokau suprasti brėžinius, kurių net ir dabar darbe man tų dalykų labai labai iš tikrųjų reikia. Ir supratau tam tikrus cheminius arba mechaninius procesus, gniuždymai, tempimai, laužimai ir taip toliau, kurių man reikėjo toliau ar statant savo namą, ar darant kažkokius darbus, ar darbe supratimas, kas tai yra ir visi kiti dalykai. Tai tikrai mokykloje pakankamai ilgai mokinausi, 4 metus profesiniam, įgijau 12 klasių tą bendrą įsilavinimą. Bet šitoje vietoje supratau, kad aš nenoriu būti, nes man visą laiką sekdavosi geriau draugui nubraižyti braižyboje, suapskaičiuoti kampus, išbraižyti brėžinį, o jis man padarydavo iš metalo plaktuką. Tai šitoje vietoje tas barteriniai mainai būdavo profesiniai, kad jis už mane kažką atkerpa tiesiai žirklėmis metalo lakštą, kažką prisuka, kažką guolį įstumė ir panašiai. O aš padarydavau tuos mechatronikos namų darbus, chemijos namų darbus. Man suprasdavau ir supratau, kad vis dėlto mano pašaukimas yra ten, kur protinis darbas, niekur fizinis. Nes man plaktukas gaudavosi toks kreivas, tokia kaip šlanga, ne plaktukas. Tai šitoje vietoje ir aš tada buvo laikotarpis, kai pasukau į studentų tą veiklą, gal net į tą mokinių tarybą galbūt prasidėjo. Ir kad norėjau keisti, daryti procesus ir pokyčius pačioj toj profesinėje mokykloje, po to jau į kitas mokyklas ir jaunimo organizacijose, nesupratau, kad reikia kažkokio tai pokyčio. Ir antras dalykas, aš mokindamas profesinėje mokykloje kažkaip atradau save muzikoje ir tuo metu buvau toks pakankamai garsus didžėjus, kai vakarėlius ateidavo, nežinau, 500-700 žmonių ir dar laukdavo 400 žmonių, kada galėtų įeiti ir panašiai. Tai buvo tokis likti ir mokymasis, ir buvo atskira veikla, tas didžiavimas, bet tas davė irgi labai daug. Tas davė labai daug matyti, ko nori jaunimas, atrasti, suburti, pakviesti, marketingas, reklama ir taip toliau. Tai tokis buvo toks besiblaškimo savęs ieškojimo ir aš pamenu, tada salėje sėdėjau diplomų įteikimų dieną, ten tos profesinės mokyklos ir galvojau, o ką aš būsiu toliau. Nu, nevelnio nenoriu būti mechanikas, nevelnio nenoriu dirbti kažkurio įstaigoje. Ir man teko gyvenime ir dar tokių, aišku, iki to, kur nuėjau, teko praktiką atlikinėti, praktikas, kas būdavo gamyklose. Atsimenu, pieninėje atlikinėjau praktiką, nežinau, man įspūdingiausias tai darbas buvo pirma diena, kaip dabar atsimenu, ateinu su chalatu kažkokiu nauju spec rūbais, ateinu į tą pieninę, sako, čia negalėti, čia maisto gamybos patalpa, čia negalima, čia va yra mechaniniai skyriai. Ir mane toks vienas vyrukas pasiima, sako, einam, aš tau nerijau parodysiu visas patalpas. Ir sako, matai va, ant lubų tas raudonas, tokis, bet aukštas, nežinau, 10 metrų lubos. Nu, sako, čia kažkada įtraukė specovkę, nes buvo neusisegęs, įtraukė ir sumalė ir ant lubų dalykės kraujas. Tai sako, kitą kartą užsisek, tai nuo to laiko niekada nepamiršdavau neužsisekti. O šiaip tai iš tikrųjų tai tokis atlikinėjimo praktika pieniniai, po to vienam didžiausiam prekybos centre, kai man reikėjo prižiūrėti ten kokius nors mechaninius šaldytuvus, man liepdavo ten nešiot cementą arba išnešiot lankstinukus į pašto dėžutės ir supratau, kad aš tikrai nenoriu to dalyko daryti ir aš sukurtas kažkam kitam, bet ne tam. Tai turėjau tokių įvairių praktikų vietų ir panašiai ir po to supratau, kad vis dėlto reikia toliau studijuoti, stoti į aukštąją mokyklą. Bet dar sustokė tik aukštosios mokyklos, dar labai tokios porą liko neatsakytų klausimų, vat
kas turbūt labai daugeliu atveju labai aktualu tevelė mane, vat grįžtam į tą 8 klasę, kada buvo stiprus nuopolis mokslo. Ir dažnai manęs irgi tėveliai klausė, sako, kaip atstatyti vaikų motivaciją, vat tas maištas, ane, kur buvo. Juk buvot puikus mokinys ir staiga buvo kažkokia dobė. Ir jūs sakot, paskui tik štai atsistačiau ir viskas puiku. Tai reiškia viena žinutė, kad turbūt nėra tai baisu, jeigu keli metai bus tokie, ar vis tik tai reikėjo prisivyti, kaip jūs vėl atsistojot ant kojų tam gerą mokymasi? Žinot, tai labai paprastai, aš turėjau 4 dvejetus 8 klasėje į 9 klasę ir nežinau, kaip čia gavos, kad mane perkelė kažkodėl, nes šiaip jau nekelė į kitą klasę. Mane perkelė, tai iš 3 draugų, kurie darė didžiausią įtiką, vienas liko 2 metus, vienas pateko į kalėjimą, į koloniją tuo metu, o trečias emigravo į Ameriką su tėvais. Tai kai nebeliko aplinkoje draugų, kurie daro blogą įtaką, tiesiog sutikau labai įdomiai mokytoją. Aš buvau vienas blogiausių mokinių, aš turėjau 4 pažymių knygutės, pasirašydavau savo atleidimo lapelius ir, nu, tiesiog, manau, kad iki to gal dar ir jūs tą darėt, ar gal nedarėt, nereikėjo, man tai reikėjo. Aš tai trijau. Nu, brolis labai prastai rašydavo, labai netrodydavo kaip tėvo parašas, tai aš pats savo pasirašydavau iš 3 karto, 4, kad neteisų nus į pamukas, nes jis labai serga. Tai atsimenu, kad mokytoje buvo sėdžių klasės gale, 9 klasėje ir... Ir mokytojo kambarį žinodavo visi apie mane, kad jau kas yra toks per vaikinas. Ir kažkaip sėdžiu pačiam salės gale ir klasės gale ir būdavo chemijos pamokose tokie indai į stalą įmontuoti, tokios kriauklytės ir tokis kraniukas ir jis toks pakankamai plonas. Nu, aš jau pajudinu, žiūrau, linksta man į vieną pusę, o palinko į antrą. Galvoju, jei dar 4 kartus, jį nusilaušiu. Nu, kaip bus ir aš ten kažką knybinėjai to kraniuką. Ir aš matau, kad mokytas sako, nu va, kas čia žino šitą formulę? Ir sako, nu tas vaikinas iš galo. Ir aš nežinau, ten kažkoks formulės paklausė, pirma chemijos pamoka ir panašiai. Ir aš sakau, vanduo. Nu sako, va, matot, va, vaikinas žino, 10. Ir aš, man kokia gėda. Aš visą laiką gaudavau 2, o gavau 10. Ir aš taip sėdžiu ir kaip dabar atsimenu, skaičiuoju. Gerai, dabar gausiu per semestrą 5, 9 ir 10, ar jau išeina 4. Beveik skaičiuoju 3,1 dieną, gal 6, kažkiek ten išeina. Galvoju, gerai, man jau 4 išeina, viskas, galiu laužinėti ekraną. Antrą pamoką jau man atneša ten kažką sierą, reikia maišyti ant kiaušinio kvapas, ten kažkoks dūmai rūksta. Aš jau ten iš merginų prisimėjau daugiau tų sieros, prisikuriau gabalą, užmaišiau, kai dėjo dūmai, jau man čia visai įdomu ir klausiu, nu kas čia gavosi. Nu, ir man kažkiek biškai įdomu, kas čia gavosi. Ir aš ten kažką knygoje pasižiūrėjau, visą kitą. Nu, sako, dėkti, žinot, nu, tas vaikinas iš galo ar žino. Nu, aš ten kažką atsakiau, sako, 20. Jau galvoju viskas. Jau pirmam semestrė išeidama teigiamas, antram semestrė, kaip nors, o dėl 3 dar pažiūrėsiu. Ir žinot, pirmą kartą pranešinėčiau knygą namo, nes anksčiau nesinešdavau knygų. Ir kažkaip vakare prasiverčiau ir 3 pamoka jau klausė, o aš jau žinau atsakymą. Ir įdomiausia, prieina tam, o tad mokyta buvo tik tai universitetą pabaigusi ir atėjusi dėstyti pas mus ir nežino, kas tas Cesiulis. Ir kažkaip 3 pamoką ar 4 pamoką, jinai prieina, sako, ar galėtų sudalyvauti olimpiadoje už mokyklą? Ir aš galvoju, olimpiadoje aš, nu, klausykit, come on. Bet jinai, aš sakau tada gerai, bet sakau, man reikia, kad lietuvių kalboje išeitų 4. O derybos. Ir tada mokyta, sako, gerai, iš pasikalbėsiu su mokytoju, bet sakau, bet man turi pažadėti. Sako, tikrai tau išeis 4, jeigu sudalyvausiu olimpiadoje. Nu ir aš pasimokinau, aš pirmiausia laimėjau ten iš mokykloje laimėjau olimpiadą, ar man reikėjo dalyvauti mieste. Aš gal mieste, gal 3 vietą paėmėjau ten olimpiadą, nelabai šiandien stengiausi, bet kažkaip tai šitoj vietoj pasikeitė tas požiūris, mokytoja manęs nepažinojo ir pamenu, grįžau namo ir tėvai visą laiką mesdavo monetą, kam bus gėda, kam reikės eiti į tėvų susirinkimą. Ir atsimenu, tada monetą mamai, mama nueina ir grįžta, sako, tėvai, jau tėvas diržą lupa, jau vaikas kaip visą laiką bus. Ir kaip pamatau, man duoda pirmą 10 litų kupiūrą, šitoje vietoje sako, tėvai, nepatikėsit, sūnus ir ten pasistengė, ir ten, aš po to kitos olimpiados dalyvavau, nu sako, čia ne mūsų vaikas. Tai iš tikrųjų tas buvo perversmas, kad nereikia nurašyti žmogaus. Vieno ar kito momentu yra, o kad paklydimų ir nuosmokių visą laiką būna gyvenime. Svarbiausia, aš manau, tas bendravimas ir tas parodymas, nes iš principo visi mes esam gabus, tik reikia rasti sritį kurioj.
Tai bet tas buvo įėjimas, kad aš pamačiau, kad aš galiu ir man įėjau jau į profesinę, jau net mokslus pradėjau, kad minėt, nu cisiulį, nu tu lik mokykloje 12 klasių, gal toliau, toliau. Bet aš kažkodėl pasirinkau. Tai tas ir labai nesigailiu. Ir žinot, tas gyvenimas, tas mėtymas, vietymas kažkur tave vis tiek nuneša. Ir aš įsivaizdavau, pamenu, kad 9 klasės man egzaminai, aš galvojau, kad tai yra didžiausias gyvenimo išbandymas. Bet pasirodo, tai yra gyvenimas dar duoda tik išbandymų, kiek neįsivaizduoji. Nu, tai pakalbėkime apie tolimesnius. Tai jūs ištvėrėte toj profesinėj mokykloj 4 metus, jau suprasdamas, kad čia turbūt ne jūsų, ne kelias, ir tada sakot, nu ką, reikia eiti toliau. Jūs labai gerai, aš prisimenu pačioj pokalbio pradžioj, kai jūs paminėjot medikas šitiek metų mokintis. Aš šiek tiek pasidomėjau apie jūs, tai mes suskaičiuosim, kiek metų mokytis jūs. Ir ar nebus tas pats skaičius, kaip mokinasi medicinai. Tai jūs atsimokėt 4 metus profesiniai, po to jūs jau nusprendėt, kad reikia eiti aukštą, ne? Nes turbūt baigėt neblogai tą profesinę, ne? Aš net neatsimenu, bet... Bet to užteko, kad galėtum... Ten, tikrai, kadangi ten labai daug nereikėjo, jei plaktukas nesigauna, bet tu jai moki aprašyti labai gerai, tai ir tas gaunasi, tai viskas yra gerai. Tikrai, baigiau ten kažkaip, nepamenu kaip, bet tikėtina, kad neblogai. Taip. Nu ir toliau, kaip pasirinkot, ką veikti toliau? Aš iš tikrųjų svaršiau, buvo pasirinkimas galimybė stoti į universitetą, ir, bet vis dėl to, kadangi Alytus, kolegija, čia galbūt galvoju, kažkur dirbsiu, kažką veiksiu, gal stoju į Alytaus kolegiją. Ir tuo metu buvo Lietuvoje transformacija, kolegijos buvo technikumai vadinami, berods, arba aukštesniosios mokyklos virtimas į kolegijas, į neuniversitinės studijas ir panašiai. Ir šitoje vietoje aš galvoju, o kodėlgi ne, namai šalia vis dėlto... Aš dariau, ką dariau, renginius vedžiau, tuo metu kaip didžėjus, aš prasideždavau tik, kiek mano tėvelis nežudydavo per mėnesį. Aš po vieną vakarėlę, man būdavo pats geriausias dalykas, kad iš prabundu ryte, bliuzonė pažiūrėti, kiek yra pinigų kišenėje pridėta. Tai visą laiką būdavo ten tų smulkių, po 5 litus tiek pridėta, kiek mano tėvelis nežudydavo per mėnesį, žudydavo per vieną dieną, per vieną vakarą. Atsiskaitė su visais, su apsauga, su garsistais ir su didžiais kitais. Tai šitoje vietoje supratau, kad galiu čia daryti kažką ir ką man važiuoti kažkur kitur. Ir tada įstojau į kolegiją, irgi buvo man toks dalykas, kad kažkaip tuo metu pavaduotoj gal ugdymui buvo, kad pasakė, kad nerijau, sako, žiūrėk, mane ten būdavo kažkas dar pokalbis priestojant, ar tikrai motyvacinės pokalbis, ar tikrai nori studijuoti kažką. Ir aš pakalbėjau, sako, žiūrėk, tu toks aktyvus, jis sakė, sako, mūsų studentų prezidentas jau baigė mokslus, išėjo ir nėra dabar prezidento, ar negalvotų eiti į prezidento. Studentų. Nu, aš kažkaip tai pagalvau, o kodėlgi ne. Ir vis dėl to aš pabandžiau su kandidatavu, bet tada nelaimėjau, nes laimėjau antrą kursą, trečią kursą. Aš tuo metu buvo mano dažyti plaukai, ausysė auskarai, liežiuvė auskarai, bamba auskarai. Aš buvau susivėlęs visas ir nu, toks visai kitoks. Šitoje vietoje tuo metu mane vadino reiveriu, nes buvo tokie reiverių laikai. O man visi atrodė urlaganai, tai vadino, ne, visa kita. Tai šitoje vietoje manęs tuo metu neišrinko, bet aš įsijungiau labai aktyviai studentišką veiklą ir tikrai daug dariau, daug ėjau, organizavau. Ir kitais metais, kai baigė prezidentas, mane tada jau išrinko prezidentų studentų, jau ten absoliučia daugumą. Ir aš tuo metu įkūrėjau studentų atstovybę. Lietuvoje nebuvo tų daug atstovybių, aišku, buvo tokia stipri Vilniaus universiteto studentų atstovybė, Kauno technologijos universiteto, o visos kitos tokios buvo smulkesnės. Tai žodžiu, mes įkūrėm tokią atstovybę stiprią, kai pamenu, kad biudžetas studentų atstovybės buvo ten virš 100 000 litų. Tai tuo metu tai yra, kai studentiškai veiklai, tai yra tikrai labai dideli pinigai. Ir nuo to metu aš kažkaip galvoju, vis tiek reikia kažką keisti. Ir tas momentas, virtimas, po to aišku, buvo labai daug jaunimo ar įvairių organizacijų, įvairių veiklų, projektų mieste. Ir ta buvo matomo žmogus, tu esi didžėjus, tu esi renginių organizatorius, tu atstovauji jaunimą, tu savivaldybė visą laiką pasisakai jaunimo klausimais. Aišku, nebuvo tų socialinių tinklų, nebuvo tų Facebook'ų, Instagram'ų, net vonų nebuvo, Mirka buvo toks portalėlis, kur, bet ten apie tai, apie politiką, socialinių tinklų net nebuvo kalba. Bet tu iš savęs tiesiog tave matydavo, apie tave kalbėdavo, tu išvesdavo į žmonės, jie reikia mitinguoti į mitingą, jie reikia palaikyti į palaikymą akciją ir panašiai. Ir turėjom tą bendruomenį jaunimo ir tas jaunimas augo. Tu buvai to veikloje, o tas jaunimas augo. Tai po 3 metų baigiau kolegiją, labai gerai, raudonų diplomų.
Aš nežinau, ar ten labai gerai mokinausi, bet tiesiog buvo man paprastas studijuot, aš ką supratau, ir man patikdavo ginčytis, man patikdavo diskutuot, ir man patikdavo dalykai, kurie nėra vieno atsakymų. Pavyzdžiui, techninė mechanika, lūžio momentas arba sukimo momentas yra toks ir toks, ir kitaip negali būti, nes metalas lūžta prie tokios spaudimo ar laužimo ar dar kažko. Tai šitoje vietoje, o pavyzdžiui, marketingas, tarkim, vadyba, tai yra labai labai skirtingi dalykai, mes skirtingai mastom, jo, mes žiūrim į vieną, į antrą, į trečią dalyką, mes matom kitaip. Tai man pasirodė, kad aš įstojau į vežimas automobilių transportų, irgi ne ten, kur norėjau. Tiesiog stojau, nes kitur neįstojau į vadybą, tai įstojau į ten, kur tiesiog priimė. Ir kažkaip pasigalvojau, kad aš tikrai nebūsiu tas tuo vadybininku. Ir baigdamas kolegiją, pamenu, labai gerai gyniausi darbą, ir prieštaravau komisiją, ten jie klausinėjo kažko tikrai į vieną, į kitą pusę. Ir visi penki buvo komisijos nariai, man pasiūlė darbą. Tačiau, pamenu, kolegijos direktorius tuo metu mane pasivydė iš salį, sako, Nerijau, tu gali nueiti pas juos, bet lik kolegijoje, nes kolegijoje tavęs reikia. Ir aš tada kažkaip, tai man buvo tas virtimas, o gal vis dėlto liksiu čia, gal liksiu Lietuje. Sutariau su dėl atlyginimo, atsimenu, kaip dabar 733 litai, tai buvo 2003 metai. Aš pagalvojau vis dėlto, galbūt galiu dabar uždirbti ten daugiau šiek tiek, bet vis dėlto daryti ką nori ir improvizuoti ir panašiai. Ir vis dėlto likau kolegijoje ir po to stojau, nes kadangi norėjau įsilyginti studiją, stojau dar kartą į kolegiją į vadybos studijas, kurių norėjau. Baigiau vadybos studijas ir tada jau einu į universitetą, į Vilniaus universitetą pasirinkau, nes vis dėlto kažkaip galvoju, nes tuo metu buvo valstybės tarnybo ar kažkur kitur, labai reikėjo universitetinio įsilavinimo. Mhm. Koleginio nepripažino į tuo metu įsilavinimo ir reikėjo, nors nežinau, ar man daug ką davė šitoje vietoje, bet aišku, aš manau, kad daug ką davė. Tai dar pasimokinau VU Vilniuje ekonomikos fakultete, o po to dar pasimokinau ir KTU irgi įmonių valdymą. Tai šitoje vietoje, kadangi pamėtė gyvenimas po įvairius universitetus, tikrai ką galėjau pasiimti universitetų geriausia, ko nereikėjo padėjau kertelę kažkur galvoje, galbūt prireiks, nes niekada nežinai mažiau, kaip visą laiką sakau, išmokti negali, gali išmokti tik tai daugiau. Tai šitoje vietoje ir po to kolegijoje aš kilau pareigos, iš pradžių buvau ten kažkoks papildomo ugdymo organizatorius, po to karjeros centro vedėjas ir man pasiūlo, pradėjant studijuoti UVU, pasiūlo tapti pavaduotoju arba tuo metu vadinamą prorektoriumi. Tai šitoje vietoje aukštosios mokyklos tai yra labai didelis įvertinimas, buvau atsakingas už infrastruktūrą, už projektus ir panašiai ir daug dariau įdomių dalykų, bet pamačiau, kad norint keisti politikoje, ir tas švogerizmas, ir tas draugizmas, ir tas visi kiti dalykai neįmanom pakeisti, jei tu nesi politikas. Labai daug gerų akcijų, jaunimo veiklų, ir aš matau, kad jie negauna pinigų jaunimas, kur eina, o gauna savi, kur neina jaunimas. Ir aš tada pradėjau keisti, galvojau, reikia eiti į politiką, reikia daryti pokytį politikoje, reikia daryti, inicijuoti ir panašiai. Ir šiaip 2-3 gal metais ar 2-4 aš pabandžiau pirmą kartą į rinkimus nueiti, aš tada nelaimėjau rinkimų, nes galbūt per mažai žinomas, galbūt per mažai nuveikęs. Teko man sudalyvauti dar keliuose projektuose, tarp kitų ir su TV3 televizija, man teko dalyvauti tokiam realybės šou ferma, kažkurio momentu buvo pakankamai įdomi patirtis. Ir po to jau kai tapai žinomas Lietuvoje, tampi žinomas Alytuje, tampi darai dalykus, kuriuos dalykus, tada mane jau politikoje išrinko. Ir tas lygtai politinis kelias galvoju, pabandysiu, pasižiūrėsiu, ar įmanoma daryti pokytį. Ir jei įmanoma daryti pokytį, eisiu. Jei ne, nueisiu kažkur kitur. Tai sąlyginai ir darbe karjera, ir politikoje, aišku, pačiu tokius eilinių tarybos noriu, pasižiūrėti kaip kas. Po to komiteto pavaduotojų, po to komiteto pirmininkų, o po to jau žiūriu, kad į mane visi rodo pirštais, Nerijau, o gal eisi į merus. Niekada neplanavau. Nors, žinote, tokio tikslo nebuvo. Aš turėjau tokią, kažkada aš vesdavau mokymus. Aš vesdavau mokymus jaunimo organizacijoms, lyderystės, įvairius kitus dalykus, kaip bendraut, ką sakyt, ko nesakyt, kaip organizuoti, kaip komandą būrti ir panašiai. Nes, žinote, visą laiką lengva yra, kai turi svertoj pinigus, karjerą, motivaciją darbuotus motivuoti ir jaunimo organizacijos tu neturi nieko. Padarysi renginį, valio tau paplosi per petį
ir visa kita. Nes tu turi dirbti nemokamai jaunimo organizacijoje. Tai aš pakankamai ilgai dirbau nemokamai 14 metų jaunimo organizacijose, kol po to tu ateini, kad gali jau ir uždirbti ir algos. Tai dabar darbė yra, gali pasiūlyti priedą, gali pasiūlyti, nežinau, atostogų, laisvų dienų, gali pasiūlyti karjeros galimybės kažkuriam tai žmogui ar specialistui. O jaunimo organizacijai to negali pasiūlyti nieko. Bet su tavim eina žmonės, jie dega, jie penktą ryto kelias, dešimtą ryte eina miegoti, nemiegoja ir jie daro tai, ko tau reikia. Tai va čia, kai tu išmoksti vadovau tose veiklose, tau yra labai lengva motyvuoti žmonės dirbti politikoje. Tai šitoje vietoje aš manau, kad po to ateini tai tą politiką, bet aš gavau, žinot, įdomiausią tokią knygą, Jacko Canfield'o, man atrodo, sėkmės principai, jie gerai prisimenu, taip vadinasi, vedžiau mokymus ir kažkuriai mergaitė labai padariau didelį įtaką, kad jinai nuėjo ten kažkur labai labai aukštai, užėmė pareigą, dabar nežinau, kaip jo susiklosti gyvenimas. Ir jinai man padovanojo tokią knygą, kurioje pradžioj tos motivacinės visos knygos, ne Šaferio, kaip ten nusipirko Ferrari ir panašiai. Viena knyga, užsirašyk, kuo tu nori būti. Ir aš turėjau tokį lapą. Ir tikrai aš tam lapė 2003 metais užsirašiau, vienas iš tikslų buvo, kad aš būsiu meras. Aišku, ten tam lapė yra dar labai visko įdomiau prirašyta. Ir aš nežinau, kam aš paskolinau tą knygą su tuo lapu, bet aš manau, kad aš ją tikrai susirasiu, kur jinai pas ką jinai paskolinta. Ir to susirašiau, kuo nori būti gyvenime, kiek aš noriu uždirbti ir panašiai. Nu, aš galiu sakyti, kad jeigu ta knyga man padėjo, ar ne knyga, galbūt supratimas, kad reikia eiti ir turėti tikslą gyvenime, tai manau, kad jau tam tikrą stotelę užlipau ant tam tikro laiptelio, ar bus toliau, nežinau. Mhm. Bet mero buvo didelis iššūkis priimtas, kad eiti, pabandyti kandidatuoti ir pabandyti daryti pokytį. Žinot, nėra mero mokyklos Lietuvoje, nėra šitoje vietoje ir nemokina tave būti universaliu, nes meras turi būti universalus. Su pražemės klausimus, statybų klausimus, infrastruktūros, švietimo, kultūros, sporto, apie viską atsistot, pasakyti 4 kalbas per dieną ir pasakyti protingas, kad į tave žiūrėtų, klausytų ir panašiai, motyvuoti žmonės, priiminėti sprendimus, nes pas merą niekada neteina žmonės kažko pasigirti. 97% žmonių ateina pasiskūst arba kažko prašyti. Tai dažniausiai būna, tu sakai, nepasakai ir neduodi jam norimo rezultato, bet svarbiausia, kad jis išėtų su šypsina iš tavo kabineto. Tai tas irgi labai svarbu. Tai pirmiausia, noriu pasakyti, gražinkite merui knygą, kurioje yra parašyta šitas tikslas, nes tai yra tikrai, galima sakyti, istorinė savotiškai pačio knyga gautusi, ne? Bet kitas dalykas, ką aš dar nugirdau, būtent tas ėjimas tuo karjeros keliu ir tas pametėjimas tų galimybių, ne? Vis tik tai susidėjo turbūt iš to, kad jūs buvot labai aktyvus. Ir būtent dažnai jaunimas galvoja, kad jiem tos mokyklos, vat jie pabaigs ir jos pakaks, bet nieko panašaus, tu turi turėti kažkokį pomėgį, tu turi būti kažkur tai pasižymėjęs, arba kažkokį turėti išskirtinumą savo, kad tave po to pastebėtų. Nu, pažiūrėkit, jūs nuo kada didžėjim tuo, vat jau? Man buvo 16 metų, tai labai labai senai. Tai žiūrėkit, reiškia, jūs jau 18-19, jūs jau turit savo veidą, turit savo išskirtinumą, kur visi pastebi ir žinomumas. Mes puikiai žinom, kas yra marketingė žinomas, ne? Tai jūsų žinomas kilo ir tokiu būdu jūs tapote pastebimas. Na ir okei, jūs dabar ateinate link to mero ir kai sakote, tikrai nėra tokios mokyklos. Ir nemokina, reiškia, tu turi būti visapusiškas ir žinoti įvairius dalykus. Tai kiek va tų dalykų jums davė universitetas ir mokslai? Žinote, jeigu taip atvirai, tai pažiūrėjau, man dabar dažnai tenka į tuos ir darbinius pokalbius vest, matyti ir vadovus priminėti ir panašiai. Ir pažiūrėjau, man, kad jis baigė kažkokią universitetą, yra praktiškai niekada nepažiūrėjau į jo baigimo atestatą, niekada, ir niekada nevertinau jo pažymių, nes nepažymiai, sako, kaip tu baigi ir koks tu esi žmogus. Tai tikėtina daugybė mūsų žmonių, kurie baigė ar raudonas, ne raudonas diplomas, bet man neįdomu. Ir man, pavyzdžiui, man yra pagrindinis prioritetas, jei žmogus darė kažką daugiau, nei tik tai mokinosi. Tai jeigu kažkieno vaikai nori eiti į jaunimo organizacijas, savo noriauti, keliauti, daryti kažką, kurti iš to vietoj. Tai yra žymiai didesnė patirtis, nei duoda universitetas. Universitetas duoda žinias, taip, yra labai gerai. Bet jei tu dar dirbi studentus kokioje nors atstovybėje, dirbi kažkokio jaunimo organizacijoje, jei tu dar kažką darai papildomai ekstra, keliauji savo noriau ir panašiai, tai šito vietoj man tai yra kaip žmogui. Aš manau, kad žmogus jis gali daugiau daryti, nei šio reikalaujama. Tai universitetas duoda daug davę. Aš galiu pasakyti tikrai, kai kurie dalykai, pavyzdžiui, kurie dėstytojai, aš turėjau dėstytoją. Aš nepamenu, man atrodo, Sniečka jo pavardė, buvo profesorius, kai jis atsinešė į paskaitą tris skaidrės,
keturias dienas po 8 valandas jis pasakoja ir sako, nepykit studentai, vienos skaidės dar neparodžiau. Tai šitoje vietoje, o skaidėse po 5 žodžius buvo. Tai jis buvo tik įdomus, aš sėdėjau įsižiojęs, nors mano grupiokiam sakė nesąmonės pasakoja. Tai čia skirtingiems žmonėms skirtingai reikia. Ir šitoje vietoje, aš visą laikę, pavyzdžiui, paklausiu žmogus, ar skaito knygas. Mhm. Man tai yra vienas iš svarbiausių klausimų, ar jis kad nors papildomai dirba ir skaito knygas, nes jei žmogus skaito knygas, jis pradeda kitaip mąstyti, kitoks, nu, ir net jauti žmogaus, kuris skaito, kuris neskaito, mhm. nes jaunimas įsivaizduoja, kad jisai baigs mokslus ir ateis darbintis. Tarėjau neseniai tokį labai įdomų pokalbį, dar žmogus dar jis nebuvo baigęs universiteto, bet jis jau ieškojosi darbo vietos ir jis man parašo, sako, norėčiau įsidarbinti gal jūsų komandą ir panašiai, aš galvoju, o, ambicingas žmogus, jaunas vaikinukas, aš jį, žinau, ir jaunimo organizacijos veikia, aš sakau, tai kiek tu nori gauti atlyginimų? Tai sako, nu, nors nuo 2,5 į rankas. Sako, tu žinai, kad mero alga 1900 ar 2000, sako, tu nori daug uždirbti, o tai ką, noriu. Tai šito vietoje yra gerai norai, bet aš sakau, parodyk, ką tu dirbęs, ką tu darės, ką tu duosi, ar tu žinai vieną antrą atėti dalyką, nereikia ateiti pas mane mokintis, arba savivaldoje mokintis, ar kažkurioje įstaigoje mokintis, reikia ateiti duoti žinias, kad jau turėti naudą įstaigai, ne kažkaip kitaip. Tai tas norėjimas jaunimo yra gerai, kad jis ambicingas, kad mato, kad jie nori, bet jie prisižiūri per daug YouTube'o šitoje vietoje ir prisižiūri to poš gyvenimo, to, kad va čia galima turėti ir panašiai. Kai kas tai turi, bet kad tai turėtų, jie dar nueina labai ilgą kelią. Arba turi turtingus tėvus. Mhm. Taigi jie nori, tai žinokite, ir ragais, ir nagais reikia kopti į viršų. Vieni atsitikisi, kad tėvai padės, kiti, kad kažkai giminė kažkur kažką padės. Bet geriausia, jeigu tu užlipi į tą Olimpo viršūnę pats. Nežinau, nes kokia čia aš kažkur užlipęs, bet tikėtina, kad dar yra virš mūsų tik mėlynas dangus, tai dar yra kur lipti. Tikrai taip. O kokį vaidmenį jūsų tėvai užėmė vat, jūsų karjeros kelį? Ar jie labiau žinot, kai būna, su kuo aš dabar dažniausiai susiduriu? Ne? Ateina jaunimas ir įsivaizduokit, net vieną tokią situaciją buvo, sėdi mama, vyksta karjeros konsultacija ir paaiškėja, kad sako, žinot, sako, jis nori būti menininkas. Tai aš atėjau, kad jūs jam įpūstumėt proto ir pasakytumėt, kad jis gali būti inžinierius. Aš taip sakau, žinokit, nu ne čia atėjot, aš vis tiek ieškosiu to kelio, kur tas žmogus save atrasto, ne? Tai vat, kartais tėvai spaudimo būdu sako, tu stosi ten, arba sako, tu turi būti mano įpėdinis ten kažką, ne ten perimt verslus, ar ten eik ten mokytis, taip toliau. Kai kurie tėvai sako, vaikė, tai yra tavo gyvenimas, tu keliauk savo keliu, aš tiesiog palaikysiu, koks bebūtų tavo sprendimas. Tai jūsų tėvai, kokį vaidmenį atliko jūsų karjerai? Žinote, dažniausiai tėvai nori, kad tai, ko tu nerealizavai gyvenime, neišmokai groti gitarą, važiuoti motociklu, būti balerina ar dar kažkuo, nori, kad to vaikas darytų. Tai vaikai, jie pasirinka savo gyvenimus ir savo karjeras. Tai aš nežinau, tėvai tikėtina, su tėvais praktiškai karjeros klausimais ir tai, ką aš dariau, tėvai nesikišdavo. Tėvai nesikišdavo praktiškai 99% sūnau, tu tavo gyvenimas, jie turėdavo tokį posakį, kai pasiklosi, taip įsimiegosi. Nežinau, visą laikį jie tą patį kartodavo. Ir tėvai būdavo, priimdavo, taigi ir tavo pasirinkimas, tu daryk kaip nori, kaip tu matai geriau. Tai kadangi tėvai sunkiai dirbo, gamyklose dirbo, paprasti darbuotojai buvo, tai šitoje vietoje, tai kažkaip gyvenimas pats tą dalyką davė ir pats tą motyvavo. Nereikia, aš manau, vaikam daryti, kišti, imk tą, daryk tą ar daryk tą, nes aš net pažiūriu savo vaikas. Jis norėjo būti plaukikas, palankė 2 mėnesius plaukimą, jau nenori. Jis norėjo būti dziudistas, jau nebenori. Jis norėjo būti krepšininkas, pirmas varžybas pralošė 20 taškų, apsivirgęs, grįžęs namo, jau nenori. Ir sakau, ko tu nori? Nori eiti BMX'u važinėti, šokinėti per tramplynus. Eik, nupirksiu, nori daryti. Svarbiausia, eik iš namų, kažką veik, kažko užsiimk, o po to jis atras save kažkurioje srityje. Tai aš manau, kad yra blogiausia, kad tėvai kreipia tą vaiką, buvo tos bangos ir mados. Buvo teisininkų banga, buvo vadybininkų banga, buvo dar kažkas. Jo, gydytojų. Tos bangos yra ir banguoja to ekonomikoje šitoje vietoje. Tai jeigu tu nesi, nu tau nuo to, nu nefaina, o tau liepia tėvai ir tik dėl tėvų, nu tik tavo gyvenimas yra vienas. Ir šitoje vietoje aš manau, kad visą laiką tas nuneša tave ten, kur nuneša ir šitoje vietoje tu darai tai, ką nori. Aš suprantu, kai reikia perinti verslus, kai tėvai galvoja, kur, kas perims šitoje vietoje yra svarbu, bet kai kada, nu aš va, irgi esu, nežinau, transporto vadybininkas, aišku, po to baigiau įmonių valdymą, jau šitoje vietoje buvau kažkoks tai mechanikas ir eini į politiką ar panašiai, tai šitoje vietoje
tavo įsilavinimas ir tavo žinios ir kompetencijos ir galimybės valdytis, nes kai kada reikia tau priimti sprendimų ir lyderystės reikia, tau reikia greitų sprendimų, reikia rasti motivacijos, burt aplink save žmonės, juos vesti kartu, kad į tavim tikėtų. Va čia kitos yra visiškai savybės, kurių universitete tikrai nemoko. Va, tai apie tas savybės dabar, va, sakykim, va, politikui arba norint va, siekti va, karjeros politikoje, kokių tų savybių pagrindinių reikia žmogui? Trys, top trys, pasakykit, nu, vat, kokiu labiausiai. Viešas kalbėjimas, komunikacija labai gera, nes vis dėlto tu rinkiesi žinoma žmogų, dažniausiai, ne, Lietuva, žiūrėkite, partijos, yra po 14 tūkstančių žmonių, bet žino, 2-3 žmonės iš tos partijos ir iš to ir pakanka, ir balsuoja už vieną arba už kitą, tai šitoj, kai kurios partijos yra vieno žmogaus partijos, ne, mes turėjom Uspaskichą vieno žmogaus partiją, kur ten visi kiti niekas nežinomi, bet jų už juos balsuodavo. Tai šitoj vietoj, aš manau, kad tai viena komunikacija, manau, kad reikalinga vėlgi tos vidinės, galbūt išvaizdą nežinau, ar tai lemia. Gal gražus žmogus, galbūt yra patrauklus, visa kita, nors žino moterų psichologija, kad jos nenori, kad rinkti už save gražesnių, tai yra normalu, atsiranda konkurencija vidinė, net reklamose nebūna ir panašiai. Tai tie dalykai tokie yra, aš manau, kad ir ta turėjimas, mokėjimas burt komandai yra labai svarbu, nes čia yra labai svarbu. Tai kas, tai charizma, vadinkim, kažką savotišką, ne? Aš net nepasakyčiau šitoj vietoj, iš viso, politikas nu, nėra tokios mokyklos ir jeigu tu tam tikroji bangoje, tai tu gali su ta banga atėjus, nu, žiūrėkit, mes turėjome tų rinkimų net Šustausis, ne kažkada buvo Kauno meru, nu, protų nesuvokimi dalykai, bet ir dar rinkdavo ne žmonės, o dar rinko tarybą, kuri jau išrinkti, protingi žmonės dar išrinko jo į, tai šitoj vietoj tokių dalykų yra, kad arba pataikė į bangą, šitoj vietoj, arba jei nepataikė į bangą, turi padaryti didelį įdirbį, kad tave žinotų. Ir aišku, dar aš galbūt tokio vieno iš aspekto, aš nesakiau, kad aš nuo 2005 metų pradėjau dėstyti. Tai man buvo labai įdomu ir, suprantant, buvo įdomiausias dalykas, aš dėščiau marketingą, viešusius ryšius ir kadangi po to man juos reikėjo gyvenimą naudoti. Ir aš gyniausiu savo magistrinį darbą, pamenu, kaip laimėti rinkimus. Ir aš atsimenu, profesoriai susėdė tokie jau žilom galvom, gerokai žilom galvom, sako, ne, čia neteisingai. Nu, sakau, žiūrėkit, jei rinkėjai taip atsakė, respondentai, ir jie pasakė taip, tai reiškia taip. Nu, tai kada yra skirtinumai nei knygoje, nes tu nežinai, kodėl jis daro pasirinkimą vieną ar kitą. Tai man tekdavo dėstyti tikrai dilemą auditorijom ir tikrai visą laiką pilnos paskaitos žmonių būdavo. Ir aš pamenu vieną pamoką paskaitą, kai aš dėšiau marketingą ir man reikėjo dėstyti atsinaujančią energetiką. Naujas dalykas, 2011 metai Lietuvoje dar tos atsinaujančios nei saulės, nei vėjo, nei dar kažko, o mes kūrėm tuo metu laboratoriją, tokią pasyvę laboratoriją su vėjo jėgainėm ir, nu, ir visa kita. Ir aš pamenu, ateina inžinierius. Jis 25 metus dirbo su visokiais siurbliais ir panašiai ir aš turiu pradėjęs dėstyti, už jį protingiau padėstyti. Tai įsidokit, kai tai yra kokias iššūkis. Arba marketingistui, Alitos įmonės marketingistas, jis ateina pas mane, kad aš jam padėsčiau marketingą. Jis yra tos ryties profesionalas. Ir yra labai sunku, kai tau yra 25 metai, ateina 50 metų brandus žmogus, kuris tikrai žino, ir tu turi jam papasakyti kažką naujo. Bet jeigu tu skaitai, jeigu tu domiesi, jeigu tu įdomiai klausi, diskutuoji, tu jį įtraukai, o kaip pas jūs gamykloje, o kaip pas jūs įmonėje, ir panašiai tu jį išnaudoji savo paskaitai, tai tikrai būdavo auditorijos pilnos ir sakydavau, jei nenorit paskaitosi, eikit, parašysiu vis tik penketą. Nebūdavo, niekas neišeidavo iš paskaitos. Visi sėdėdavo, laukdavo, nes visiems būdavo įdomu padiskutuoti, paspėlioti, dar kažką ir panašiai. Tai šitoje vietoje, vėlgi, tu turi būti įdomus, kad po to, kad tu būtų įmatomas. Tai šitoje vietoje kažkuriuo metu tas politikas irgi turi būti ir kalbėti, ir argumentuoti, ir pastovėti už tautą šitoje vietoje, ir komunikuoti tai, ką tu darai. Nes dabar dažniausiai sako, PR-as yra. Valio, PR-as. Darykite visi. Darykite, kurkite, nes jei tu darai gerus darbus, tyliai, geri darbai daroma tyliai. Nu, nevelnio, ne tyliai. Jei tu darai gerą darbą, tai pasakyti padarėjai. Nes po to sakys atrodys, kad čia iš dangaus nukrito, kad čia taip ir buvo. Nu, nevelnio, prie kiekvieno darbo, prie kiekvieno tako, studijos, stalo ar panašiai dirbo žmonės. Ir nebijot pasakyti ir nebijot pagirti kitą žmogų. Ir nesakyti, kad tai aš čia. Nes dažniausiai sakau, aš esu tik sraigtelis visam labai dideliam Alitaus aparatam. Tai yra komanda. O dabar sakykit, va, turit puikią šeimą, ne, žmona, vaikai. Dabar klausimas, kaip įtakojo jūsų
karjera jūsų sukurta nauja šeima, ne, vis tiek jūs susirado žmoną, prioritetai vėl kiti, kur buvau vienišas, ten, o, varau, viską darau, didžėjus, ta, ta, viskas atėjo, va, šeima, žmona. Vat jos vaidmuo, ar jis ta, kuri tikrai palaikė ir skatino, ar, ar sakydo, ei, mes ir esam, mums reikia dėmesio, kaip čia yra? Žinote, nei viena žmona, nei vienas vyras, nu gal labai labai nedaug, ne, kurie norėtų, kad jūsų vyras norėtų į politiką, apie jį rašytų, įrodytų, kažkas negerai visą laiką ir panašiai, nes politikoje 95% politikų yra nemėgstami, nu labai labai nemėgstami. Mhm. 5% tai politikų yra mėgstam, nes dažniausiai išrinko ir jau kitą dieną vagių vadina. Tai šito vietoje, tai žmona suprato, kur aš einu, bet gerai, kad aš susipažinau su savo žmona Aurelija, tada, kai aš jau buvau politikoje. Ir sakau, kad tai yra mano kažkoks gal vienas iš kelių, aš pabandysiu, eisiu ir panašiai. Aišku, jei yra smagiau, kad aš būčiau su vaikais, ant liepto, žvejočiau, plaukiočiau, daugiau keliaučiau, daugiau galėčiau leis laiko su šeima, nei kažkuose posėdžiuose ar po darbo turėčiau skambinti kažkam, derinti klausimus, kažkur kažkus politinės vingrybės ir panašiai. Tai, bet jinai suprato, kad jinai manęs nepakeis, nes aš pamenu ir sakai, nu, aš žinau, kad mes nepakeisiu, nu, neįmanom. Tai geriau, kam man nervuotis, arba kam piktintis dėl to, ko negali pakeisti. Tai jeigu taip, ir aš ir, pavyzdžiui, aš nesu patenkintas, kad jinai yra policininkė, kad jinai reikia naktį dirbti, ir va šią naktį jinai dirbo, grįžo 7 valandą ryte, aš ir nesu patenkintas. Norėčiau, kad irgi būtų jinai namie ar panašiai. Bet kai mes vienas kitas, nes aš policininkas, jinai policininkė, aš politikas, jinai policininkė, o, ne, pati pradžia gaunasi. Tai šitoje vietoje, nu, jinai daro savo dalyką, jinai eina, mato gyvenimą, jinai grįžta pavargus ir sakau, kam tau to reikia. Ir jinai mato, aš, kai jau antrą net kadenciją, ar tikrai tau reikia. Mes ir taip gerai gyvenam, galim daryti, tu gali daryti tai, ką nori. Bet šitoje vietoje mes turim savo pasirinkimus, svarbiausia, kad mes esant sunkiais momentais palaikytum vieni kitus. Ir šitoje vietoje, o vaikai, vaikam tai saldainių parneš iš darbo, jie bus yra gerai, svarbiausia, nesvarbu, ką tu dirbi. Tai nors jau sūnus, jau 8 metai pradeda supras, kas yra tėtis, kas yra, kad tėtis yra meras, jau galiu kažkur ir mokykloje gal biškiai ne, jo, jau mergaitė su juo labiau bendrauja, nes tai mero sūnus. Bet šitoje vietoje, aš sakiau, sūnukai, niekada nesivadovauk tėčiu, tu daryk savo gyvenimą, tai ką tu darai. Tai, ir neprašyk niekada gyvenimo nuolaidų, kad per tėtę gautai. Tai jis dabar, manau, puikiai supranta. Ir mes kažkaip ta šeima yra šeima, o darbas yra, nu, darbas, aišku, mero darbas yra 24 valandų per parą. Tai tau naktį skambina, ryte skambina, kažkas savaitėlį skambina, nes visą laiką yra kažkam, kažkas išgeria, paskambina, tau panori su tavim pasikalbėti. Ir turi kalbėti, negali, nes, žinai, tave įrašinėja, negali pasiūsti ar panašiai. O savo vaikui rekomenduotumėt? Arba, kaip tariant, palaikytumėt, jeigu jis norėtų sekti tom pačiom? Aš palaikysiu savo vaiką, ar jis bus lakūnas, bamiksininkas, metkirtys, ar lentpivės darbuotojas. Aš sakysiu, jeigu jis tai jaus malonumą ir jam tai bus, o jeigu norės būti meru ar dar kažko, tai sakė, kad tėtė palaukti, dabar dar 12 metų tu gali būti, aš būsiu pilnametis, jau galėsiu būti meru. Jis tai pajukaudamas pasakė, bet šitoje vietoje nežinau, ar jis tai to norės. Tai vienas dalykas, ir nežinau, ar aš norėsiu šitoje vietoje, tai aš manau, kad jis ateis laikas supras, kiek tai yra sudėtinga, ne tai, kad jis ateina pasėti į kabinetą, pažiūri medalių, pasiima saldainių, pasisupa tėtės kėdėjai, pažiūri, ar naujas kompiuteris yra, nu ir jau išeina, ne, ar kavos atneša jam sekretoriją, tai jam yra labai smagu. O supras, kad ten reikia priiminėti sprendimus ir ne pačius lengviausius, nes aš pasakysiu tikrai, nesu gal gyvenim priėmęs teisingo sprendimo. Nes jei priimė sprendimą vienokį, vienam atrodys teisingas, kitam neteisingas. Nutisi čia taką, kodėl čia, kodėl ne čia. Nutisi kelią čia, kodėl čia, o ne ten. Priimė kažkokį sprendimą vienokį ir kitokį dėl kažkokių, tai kodėl padarėjai kažkas nuolaidas, kodėl ne 40%, kodėl ne 50%. Ir vėlgi žmonių yra labai labai daug, o kam to reikia ir panašiai, ir pasyvių labai daug žmonių. Tai nėra geriausių sprendimų, bet rengiesi maksimaliai gerą. Tai kai supranti, tai tada ir gali paaiškinti ir vaikams, kad būdamas politiku negali būti populiarus, nes tas toks susižavėjimas laikinas labai greitai praeina. Tiesiog eini savo tikslo link ir ne visada turėtų būti rūpėti kiekvieno nuomonę, nes visiems patikti tiesiog neįmanoma. Ne? Tai dabar pabaigai aš norėčiau jūsų nerėjau truputėlį panalizuoti kelias veido detales, sakėt jums tai yra įdomu taip pat, būtent kas galimai lėmė jūsų sėkmę arba kas, kokie sėkmingi veido bruožai būtent padėjo galbūt eiti tuo keliu.
Ne? Tai turbūt vienas iš labiausiai tokių akcentuotų pas jūs veido bruožų, tai yra va šitava vidurinioji va, nosies dalis. Ne? Ir būtent šita dalis tai yra atsakinga už mūsų emocijas. Už mūsų emocijas, už mūsų jausmus ir taip toliau. Tai aš tikrai manau, kad jūs esat emocionalus žmogus, aš pataisykite, jeigu taip nėra, bet jūs esate emocionalus, jūs esat atviras, jūs tikrai dalinatės atvirai ir tai yra turbūt dalis tos jūsų sėkmės, dėl ko jums žmonės myli, nes jeigu jūsų žmonės nemylėtų, jūs nebūtumėte ten, kur jūs esat. Ne 100%, jūs turit savo gerbėjų ratą, ne, bet tai tikrai viena iš didžiausių. Kitas momentas, jūs turite pakankamai tokias išreikštas į viršų va, tas ausis, tai žinokit, jūs džiaukitės, nes tai yra dar viena iš sėkmės priežasčių, dėl ko jums tas labai sekas. Taip pat jūs, kadangi mokėtės, aš suskaičiau 9 metus, nežinau, jūs pataisykite, jeigu ne taip, todėl medicinai žinokit irgi apie 9, tai beveik... Daugiau. Mhm. Taip, tai nu, dar daugiau taip, bet ką aš matau, vat, jūsų kakto zona, matote, yra tikrai labai didelė ir būtent šita vieta taip pat yra atsakinga už jūsų galimybę, kiek jūs tos informacijos ir žinių galite įsidėti savo galvą. Ir iš tiesų jūs turite išskirtinių galimybių daugiau įsisavinti informacijos, negu galimai kiti žmonės ir jums tai galėjo padėti. Ir dar jūs turite vieną tokį įdomią veido bruožą, tai yra va šitava lūpa patinė, kai yra didesnė, stipriau už viršutinę. Jūs turite gurmano savybių. Aš nežinau, ar jūs tą pastebėjote savo, bet jūs mėgstat galimai kažkokius keistus galbūt patiekalus paragauti, esat žingeidus toj vietoj. Na, kitaip tariant, tai yra gurmano duotybė jums, kiek jūs elavinot. Sako, neišlavina tada žmogus, jeigu jam per prievartą vaikystį grūda maistą. Žinot, valgyk, tada jam užsiblokuoja šitas parametras, bet šiaip jūs tikrai galite būti net koks nors degustatorius, tarkim. Tai aš daugiau nebeanalizuosiu jūsų veido, nes nors aš ten matau labai daug įvairių dalykų pas jūs, bet mes šiandieną daugiau žiūrovam papasakosim apie nosį, apie jos reikšmę. Žmogaus gyvenime. Nes nosis gali būti kelių skirtingų formų ir tai būtent irgi kai ką lemia. Ir vat save irgi atrasite, ką aš dabar pasakosiu. Kaip ir šitoj nuotraukui, mes matome moters nosį, kuri yra su tokia kuprelė. Tai kaip ir pas mūsų merą truputėlį yra ta kuprelė ir ta kuprelė lemia tą vadinkim na savo tvirtos nuomonės turėjimą ir netgi taisyklių kūrėjo. Tai yra bruožas. Ir tą reikia žinoti, kad tie žmonės, kurie turi nu, sakykime, nuo mažiausios kuprelės iki pačios didžiausios, tai yra tiek stipriai tas žmogus gali būti kategoriškas arba tas gynėjas savo nuomonės. Taip, tai tas yra labai svarbu. Ilgis taip pat čia matoma, šitos merginos yra tikrai ilga šita vidurinioji veido zona nuo antakių iki nosies apačios ir ji yra būtent atsakinga už mūsų emocijas, už mūsų širdį. Tai yra, kiek mes emocionaliai priimam tam tikrus dalykus. Matant sekančią nuotrauką, Mhm. Matome vyruką visai su kitokia nosim ir matome šį vyruką tokia galas stipriai išplatėjęs nosies. Ane? Tai būtent šitas išplatėjimas nosies rodo, kad tai yra žmogus na, visai nesmulkmeniškas, nes kuo mūsų smailesnė nosytė, kuo mes turim tokio kampotumo savo veiduose, to mes turim daugiau perfekcionizmo. O būtent šita nosytė parodo, kad jis labiau į toks strategišką požiūrį turi, negu koncentruojasi į smulkmeniškumą. Ir dar viena nuotrauka, kurią matote, šią merginą parinkau jos nuotrauką todėl, kad būtent tai yra didžiulis kontrastas nuo prieš tai matytos nuotraukos. Mes matom labai smailą nosytę ir netgi, jeigu gerai žvelgtumėt, tokį tarsi skiltuką nosės vidury. Ir dažnai mane žmonės klausia, ką reiškia tas skiltukas nosė. Tai kadangi mūsų nosis atsakinga tiek už kūrybiškumą, tiek už jausmus, tai šitas skiltukas tarsi padvigubina, pailgina mūsų nosį dvigubai. Tai reiškia, kuo, jeigu kažkas iš jų turi, tai tarkim, jeigu smulki nosytė ir tas skeltukas, reiškia žmogus dvigubai perfekcionistas, dvigubai pamatuoja, įsivertina viską ir taip toliau, o jeigu tas skeltukas yra pas stambesnės nosės savininką, reiškia jo kūrybiškumas gali veržtis per kraštus. Tai kiek vien iš nosės mes galime pasakyti daug apie žmogų ir iš tiesų netgi renkantis profesiją reikėtų gerai pagalvoti. Ar, vat, pavyzdžiui, jūs turite labiau stratego, tokio vat, lyderio ir kietai laikantis savo tam tikrų principų gyvenime ir tai tikėtina jums labai daug padėjo jūsų profesijai. Tai labai dėkoju, Neriau, kad sutiko dar kartelį atvykti pas mus. Aš tikiuosi, tikrai pokalbis buvo labai turtingas ir prasmingas ir tikrai įkvėpiantis daugą. Ir man geriausia frazė iš jūsų buvo, kad nenurašykime tų vaikų, kurie galimai galbūt ir prastai mokos ir jau juos mes nurašom ir mokytojai, bet nežinia, kas iš jų užaugs. Ir štai mes turim pavyzdį puikų, kada mes turim kaip galima pasiekti savo aukštų tikslų.
Ir žinote, iš pastebėjimų, kadangi tikrai prisiličiau prie daug jaunimo, kadangi dėščiau ir mokyklos ir panašiai, dabar susitinku su klasiokais, tai tie dvieje tokininkai, arba tie, kurie pas mane paskaitos, sakydavo, dėsiu tau palaukot, nu čia kažkaip jis į mane žiūri ir aš jį bando atsakinėti, nu čia galbūt reiškia ir jis jau gaudo tą mintį, tai va tie, kurie galbūt nebuvo patys geriausi mokiniai, aš matau ir tokie kūrybiški sukti ir panašiai, ir dabar gyvenime kažką veikia ir labai labai įdomaus. Ir aš paturėjau klasėje susitikimą, pasidariau tie pirmūnai, nu, kaip pirmūnai, o tie tokie, kurie kažką, tai vienas keturis verslus turi, kitas dar kažką užsiima. Tai gyvenime aš pamatau, kad ne visą laiką tas, kad mes iš vaikų norim, kad jisai dešimtukai, šimtukai baigtų ir panašiai. Nu, kai kada nereikia spaustis, manau, kad atras gyvenimo kelią, niekada nežinai, koks jisai bus. Ir gali tavo vaikas baigti nematyti lauko, šimtukais baigti, neiti niekur su niekuo nebendrauti, prarasti jaunystę, vaikystę, o kad tėvam tik tai būtų geriau, o iš tikrųjų pačiam gale, nu, rezultatas bus toks, koks yra. Tai aš manau, kad ne pažymys ir ne tas spaudimas, o leisti laisvėjui vaikui pasirinkti tai, ką jis nori daryti, tai yra pats geriausias dalykas. Ačiū, Neriau. Puikų žodžiai. Įsiklausykite šios žodžius ir labai vertinkite savo vaikus, nes kiekvienas turi talentą, tik mes dar neatradome kur. Ačiū visiems žiūrėjusiam ir iki kitų malonių susitikimų.